žalgiriui netiko, kabeliui netiko, rytui netiko, net šiauliam netiko, neptūnai kažkaip tiko. Tai dabar sėdėsi į karjeros galą čia. Geras komentaras, matai, aš nekomentuoju tavo kripto visų pirkimų ir pardavimų, bet matau, kad tau irgi nelabai ten sektusi, tai geriau tu ten nusimk, o nekomento krepšinį. Koks jis kapitonas? Su tokiu kapitonu tik į lygos dugną. Rašo kultivatorius 67. Nu, sunku pasakyti, kapitonai esu pirmą kartą. Kai bus, tai bus. Rokas nesipilžys. Čia su klaidom parašyta, ne? Rokas, kablelis nesipilžysi, amerikietiška svajonė, kablelis gustys. Rašo gynėjas PGSG. O tavo tikriausiai vidurinis vardas yra neišlaikytas lietuvių egzaminas. Stebėjau aš jį nuo senų laikų. Galvoju, va, bus normalus komandos vedlys. Bet, nu, tas pataikymo procentas... Teisingai, Kobra, tu sakai, bet norėčiau aš irgi, kad man padėtų, gal kai turiu papildų ar vitaminų, kad man jisai pagerėtų. Būtų super, tada paskambink. Šitas su Neptūnu turi tave pagalbos santykį kažkokį. Tai jis sugrįžta, tai pas kitą nubėga. Neptūnas geresnių neranda. Kas belieka, susimeta vėl su gailiu. Nu, gal čia yra tikra meilė, kai išeini, bet grįžti vis tiek pas pirmą. Šiemet tikiuosi jau žinos, kad tą rėkimą geriau pasilaikyti savo, rašo Lebronis. Nu, manau, jeigu pasirašęs Lebronis, tai reiškia, tu irgi mėgsti parėkti, tai nereikia komentuoti kitų rėkimą. Komentuoja geriau nei žaidžia. Greitai sportbačius ant vinies ir prie mikrofono, antivirusas. Geras patarimas, jau vinis jau nupirktas, to reikės kalti, tai dėkui tau už patarimus. Šneka apie save, kaip kad būtų Lebrono lygio žaidėjas. Jis spyrė iš Vokietijos, nes per aukštas lygis jam ten buvo. Kaip žaidėjas per daug geros nuomonės apie save. Rašo skraidūnas. Nu, nežinau, kaip čia, ar geros, ar blogos, bet iš Vokietijos nieks neįspyrė, buvo trauma, o manau, kad apie save gerai galvoti yra gerai. Bicepsai kaip ir gerai, bet ar su tokiais nėra per sunku užpakalį nusivalyti? Nu, ne, nėra nusivalyti užpakalį sunku su tokiais bicepsais. Bet jeigu kada nors bus man sunku, paprašysiu tavęs. Rašo ofisinis 13. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.